Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Pranešimas tiems, kurie mato mūsų nemokamoj ištraukoj, Delfyje mūsų jau nėra ir nebus. Iki pranešimas atskirai, jeigu tai apskritai kada nors įvyks. Gerai, šiandien Ukraina. Nu, aišku, Ukraina, bet pradėsim tiesą sakant irgi su Ukraina susijusių dalykų. Žiūrėk, Algi, tu tikriausiai girdėjai, kad Vokietija pagaliau baigė formuoti vyriausybę. Mhm. Na, ir daug mes tikėjomės iš tos žaliųjų partijos ir jos, kaip ten tos analizos Beros Baerbock, kuri dabar tarp kitko bus užsienio reikalų ministrė, čia irgi visi sakė, o, jinai tokia kieta ant Rusijos ir visa kita. Bet pamirškim, kad jie visi yra žalieji. Netgi tie socialdemokratai, kurie vadovus kolis ir tie yra pažaliavę. Mhm. Bent jau iš išorės. Nu, ir jiem žalumas, aišku, number one. Ir štai, startie rašoma, kad Vokietija turi pereiti prie tos Angliai neutralios energetikos iki 30-ųjų metų. Mm. Tai yra vis labo per 8 metus iš esmės turi dabar. Anglio vandenynams turime. Nu, pirmiausia, kad reikia sakyti blogos Anglijas. Didesnė dalis Vokietijos elektros gamybos šiai dienai yra Anglis. Jie Angli kūrena. Okay, aš galvočiau, Lenkija tokia bloga. Baigtų. Ne, Vokiečiai daug daugiau kūrena už Lenkus. Mm. Vokiečiai tiesiog moka gražiai apsimetinėti. Mm. Skirtingai nuo Lenkų, rytiesiai sako, mes kūrenam anglim ir kūrensim. Vokiečiai sako, ne, mes anglim nekūrensim, bet kūrena. Ir jie netgi, pavyzdžiui, Čekijos šitas anglies kasyklas iš esmės vokiečiai eksploatuoja. Dėl kurių, ir ten kaip yra, kadangi